Sveiki. Šiandien arčiau ekranų ypatingai norėčiau pakviesti tuos, kurie jau dabar kuria savo verslą arba svajoja tokį daryti artimiausią ateityje. Ir taip pat norėčiau pakviesti tuos žmonės, kurie mėgsta mokytis iš kitų patirčių. Kartais sėkmingų, kartais mažiau sėkmingų, kartais klaidų, o kartais kaip tik tokių atradimų, na, kurių pats galbūt retai ir padarysi arba atrasi. Nes šiandien mūsų viešnia yra, ko gero, viena žymiausių Lietuvos verslininkių. Išrinkta viena įtakingiausių Lietuvos verslininkų Jolanta Blažytė. Sveiki, Jolanta. Sveiki. Taigi, aš prieš ruošdamas į šią laidą, bet kaip tik ryte dar peržiūrėjau Delfi atliktą įtakingiausių verslo žmonių tyrimą ir labai mažai moterų ten, vos viena kita. Ir apskritai Lietuvoje aukščiausiose pozicijose moterų dar yra pakankamai nedaug. Kodėl taip yra jūsų manimo? Aš nežinau, kaip čia turėtumėme šitą faktą vertinti, ar čia yra gerai ar blogai. Galim vertinti, kad yra blogai, nes nėra kažkokios tai lygybės, nėra to procento 50-50, bet galima vertinti ir kaip teigiamą dalyką. Pavyzdžiui, na, kaip sakoma, protingos moteris pačios eina į aukščiausius postus, pačios eina į priekinės fronto linijas, na, o išmintingos moteris stumia vyrus į tą frontą. Ir stumdamos jos motyvuoja, įkvėta, tampa jų mūzomis, parodo tiems vyrams jų gyvenimo kryptį, kelią. Na, tai čia galbūt kaip tik tas faktas, kad Lietuva yra daugiau išmintingų negu protingų moterų. O jūs pati save prie kurių priskirtumėte tokį atvejį? Na, tai aš manau, kad su amžiumi ateina išmintis. Išmintis amžiumi ateina. Aišku, sako, kad kartais amžius ateina vienas. Metumėt, aš jau paklausiu jūsų. Anksčiau, aš atsimenu, žiūrėdome, na, jūsų, tuomet dar su buvusiu jūsų vyru, nuotraukas ar kažkokius tai straipsnius, ar apskritai buvimą tą viešumoje, tai jūs visada vat, ir būdavot labiau ta, kur šalia, ko gero, ar ne, savo vyro. Ar iš tikrųjų taip ir buvo versle, nes jūs kartu verslą pradėjote daryti, ar jūs irgi visuomet būdavote šalia, ar vis tik tam buvo tokios labiau lygiavertės atsakomybės? Na, verslė, tai mes buvom tiesiog pasiskirti savo funkcijomis. Vyras daugiau buvo na, lyderis, jisai dirbdavo su išorė, su rinkomis, o aš daugiau dirbau su įmonės vidumis, su įmonės struktūra, su personalu. Taip, kad mes čia šitoje situacijoje buvom tokie papildiniai. Bet jūs buvote aktyvi savo verslę. Tai aš buvau super aktyvi. Aš dabar buvau aktyvi verslė, dabar aš ir visuomenė aktyvi, ir visur aktyvi. Taip, bet tai tuo va. Metu, kai pradėjote, jums kiek tuomet buvo metų, kai atradote tą savo gislelę, ar ne? Kad verslas jums įdomu, kad jūs norite daugiau, negu kad šiaip duoda tas kasdienis gyvenimas. Suprantat, aš turbūt pirmą atradau ne verslą, aš atradau savo poreikius. Aš tikrai neslepiu, kai aš buvau studentė. Mane ta materialinė padėtis, kokią aš turėjau, netenkino. Jinai tikrai nebuvo bloga. Mano tėvai buvo inžinieriai ir mes turėjome tais laikais pakankamai tokį vidurinės klasės gerą gyvenimą. Bet aš norėjau daugiau, nežinau kodėl. Ir kai atsirado tie poreikiai, na, tai atsiranda tada ir galimybės. Kaip Biblijoje pasakyta, sako, pirma buvo žodis. Tai ir mano gyvenime pirma buvo tas žodis, kuris buvo nusakytas tiesiog, man reikia daugiau pajamų. Ir paskui, kai yra tas poreikis, tai ir pradedi ieškoti, o kaip aš jį galiu patenkinti, kokias aš turiu galimybės, kokias turiu kompetencijas, kokios yra išorės sąlygos. Na, visą šitą susikomplektavus tų įrankių instrumentų rinkinį ir žiūri, kaip tą poreikį patenkinti. Vienas iš poreikių patenkinimo būdų tai buvo verslo kūrimas. Ir kiek jums tuomet buvo metų, kai jūs jau turėjote savo verslą ir galėjote sakyti, va, mes jau turime neblogus rezultatus, kad jau jūsų tie poreikiai ima tenkintis? Mes pradėjome verslą kurti, kai man buvo 25, 23 metų, aš baigiau universitetą, dar 2 metus darbavausi darbovietėje, kurią irgi pasirinkau todėl, kad ten buvo geras atlyginimas, o ne todėl, kad kažkokios komfortiškos sąlygos. Iš tikrųjų, ten darbas buvo labai sunkus, bet geras atlyginimas. Tai vat, paskui per 2 metus turbūt sąmoningumas išaugo, atsirado supratimas, kad galima dirbti tiesiog savo, prisiemus atsakomybę už save. Ir tada po 2 metų mes su Viktoru sukūrėme savo verslą. Tai buvo tokie labai jauni amžiumi, ar ne, verslininkai. Dar dabar matyti nedaug žmonių 25 metų turi savo verslą.
Jūs tai darėte dėl to, tas, būtent tas variklis jūsų buvo, kad reikėjo daugiau pajamų. Taip, taip. O tie tos jūsų svajonės buvo kažkokios, na, turiu menį, ką jūs norėjote su tom pajamom daryti, kokio tai lygio buvo ne, tai, na, kaip sako, poroje atitinka kirvis kota, mes su Viktoru abuvom. Buvom tokie, kur mums reikėjo daugiau pajamų, daugiau pinigų. Mes tikrai ten pradžioje tame skurdžiame bendrabučio kambarėlyje su visais tarakonais ir pelėmis sėdėdami, sėdėjom ir svajojom, kad mes norime namo, mes norime balto Mercedes, ar mes norime, ten, aš sakiau, aš labai noriu ten atskiros vonios. Buvo tokios, tokios, ne tai kad primityvės, bet tokios labai realios, materialios svajonės. Na ir paskui, kai tas svajonės yra, tai atsiranda ir galimybės. Ir jūs tuo metu jau buvote... Visa galva verslė nebuvo taip ar ne, kad, na, tu paaugink vaikus, pabūk namie, ten pagamink vakarienę, jūs nebuvote iš to tipo moterų. Ne, tai metus laiko aš, aišku, auginau dukrą, bet tai skaitau, kad jau atidaviau jai tą motinystės pareigą, o toliau vėl nėriau į tą verslą. Bet nes... viešumo jums nesinorėjo tuo metu. Čia buvo jūsų toks sąmoningas pasirinkimas, ar ne? Aš turbūt esu... Iš tų moterų, kurios labiau mėgsta stovėti vyrams už nugaros ir galbūt jos ten vairuoti, žiūrėti, kad jie dirbtų, kad teisingai eitų tą kryptimį. Na, turbūt čia mūsų šeimoje tai buvo tas modelis, kad vyras galva, moteris kaklas. Mhm. O dabar, kai vyro nebeliko, jūs tapote tą, kuri stovi na, savo visą krūtinę prieš. Na, jeigu jūs pažiūrėtumėt mano koncerno komandą, tai ten stoviu aš, o šalia stovi labai daug vyrų. Mhm. Taip, kad aš renkuosi vyrus, kurie dirbtų ir kuriuos aš galėčiau tiesiog valdyti taip, kad jie neštų naudą ir man, ir savo, ir savo šeimoms, ir savo valstybei. Tai čia turbūt ne pats blogiausias pasirinkimas. Aš nežinau, o moterų tuomet tiesiog jų nerandate tokių, kad tik tai tas pozicijas ar jos neaplikuoja į vadovų pozicijas? Yra buvę moterų, bet kažkaip tai... Mano atveju vyrai pasiteisina labiau. Nežinau, karma tokia turbūt. Karma tokia. Taip, nurašykim karmai. Supratau. Jūs versle esate jau tikrai ne vieną dešimtmetį ir turite tos daug patirties aktyvios versle. Ką galėtumėte pasakyti, kokio tipo esate vadovė? Ar kokie sprendimai jums labiausiai pasiteisino? Kokio tipo vadovė aš esu... Labai lanksti vadovė. Jeigu matau, kad reikia būti reikliai, tai aš esu reikli. Jeigu matau, kad žmonės dirba vedami savo vidinių variklių ir vidinės motivacijos, tai visiškai nereikia būti reikliai. Tiesiog reikia žiūrėti, kad jie eitų teisingų kelių ir nieko nenuklystų. O kaip atsirenkate tokią atveju darbuotoją? Ar nesvarbu gal kokią poziciją, bet vis tiek matyt su tom aukštesnėm pozicijom daugiau dirbate, ar ne? Ar jums svarbu kažkokios darbinės kompetencijos, ar vis tik ieškote labiau tokio asmeninio? Santykio. Man svarbu, kaip nekeista, pirmiausia, žiūriu jo pasaulėžiūrą ir pasaulėjautą. Aš nelabai žiūriu diplomų, nelabai žiūriu, ką jis ten kur mokėsi, kur ką baigė. Pasižiūriu, ką jis yra gyvenime pasiekęs ir kaip jisai apskritai mato pasaulį. Nes vienas vadovas gali matyti tik siauras kažkokias lenteles ar įmonės procesus, o kitas vadovas gali matyti visą pasaulį, gali matyti naujas galimybes, gali matyti, kur link vystosi pasaulis ir kaip to pasaulio vystymasi išnaudoti mūsų įmonės labui. Tai vėlgi, aš kalbuosiu su žmogum ir žiūriu, kaip jisai masto. Ir jeigu man tas mąstymas patinka, tada aš jį pasiimu į vadovaujančias pozicijas. Ir jums tas modelis pasiteisino, ar ne? Nes aš teiju, kad turėjo būti įvairių bandymų rasti vadovą, ar ne? Nu, vis tiek, jis vadovauja tavo verslui. Tai ką dar moteris turi gero, tai moteris turi intuiciją, kur gali va, tai va, nuskanuoti ir pasakyti, kad va, šitas tinka. Mhm. Tai va. Ar buvo klaidų versle, kur jūs sakytumėte, va, čia nudegiau? Na, tai buvo daugybė nesėkmingų projektų, tai versas ir yra nesėkmingi projektai, yra sėkmingi projektai, bet jeigu sėkmingų projektų yra daugiau negu nesėkmingų, tai verslas po truputį kyla aukštyn, reikia išlaikyti tą balansą, o tas, kad nebūtų klaidų, tai nu, čia kas nedirba, tas neklysta. Bet nebuvo tokio momento, kad sakytumėte, viskas, čia jau nebegalim? Reikia eiti šitos valties lauk, nes vis tik buvo ir krizės, ekonominės krizės ir įvairių politinių tokių gal nemalonių atvejų ar ne krizių.
niekuomet nekilo į mintis, kad, na, pinigų juk turite, ar ne, galite tiesiog ramiai jau kaip ir baigti šitą gyvenimo etapą ir ramiai gyventi, kaip daugelis žmonių daro, kažkur ten, kur ramiau. Kaip tai baigti, dirbti, ramiai gyventi, kas tai yra? O kur savo dėsiu tokį organą, kaip smegenys, ką jisai veiks? Ką paskui, sėdėti ir laukti, kol Alzheimerį susirksiu. O kiek jūs valandų dabar per dieną dirbat? Ar parą? Žinot, aš neskirstau savo gyvenimo į darbą, poilsį kažkaip. Nu, mano gyvenimas yra toks, sakyčiau, vientisas. Ir man būna kartais tokie nu, labai keisti klausimai. Aš tiesiog nuoširdžiai nemoku jos atsakyti, kai manęs klausia, pavyzdžiui, kiek jūs laiko skiriate sau? Tai paskui galvoju, o kas tas laikas sau yra dabar? Na, galbūt moteris įsivaizduoja, jeigu aš ten guliu grožio salone ir sporto salėje, tai čia laikas sau. Bet jeigu aš esu darbe, tai jau laikas ne sau. Bet iš tikrųjų mes, pavyzdžiui, sporto salėje, tai ką mes tobulinam, ten mankštinam raumenis, tobulinam savo kūno linijas, bet darbe tai mes ką, mankštinam smegenis, ten tobulinam savo neuroninius ryšius. Tai aš įsivaizduoju, kad visur, visose srityse, žmogus gauna tam tikrą naudą. Ir man toks vat, atskirtis tarp poilsio ir darbo yra nelabai suprantama. Nes šiuolaikiniai žmonės sako, kad kaip tik reikia atskirti, ar ne, nes tu visą laiką dirbi, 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 galvoji apie darbą. Ir tiesiog, nu, manau, perdegimo sindromas bent jau teoriškai jums puikiai žinomas yra. Jums ne, tokio tai, nebūna. Tai perdegi tada, kai truputį ten savo proto turbūt nesuvaldai. Bet iš tikrųjų, žmogus turi savyje labai daug galių, kad pasiekti jam reikamus tikslus. Tiesiog reikia jų siekti ramiai, be jokių ten kovų, be jokių pykčių. Reikia priimti aplinką, reikia įsivertinti visas aplinkybės situaciją ir tiesiog ramiai eiti ir nebus jokių perdegimų. Aš nesuprantu, tų mokymų ten kaip, na, valdykime emocijas. O kam jas aplamai reikalingos, kam jas generuoti? Jeigu pasaulį priimi toks, koks jis yra, nebebūna jokių nereikalingų emocijų, nebebūna jokių perdegimų. O koks jūsų dabar tikslas yra versle, turiuomenį? Kas jūs verčia kasdieną vat, su ta tokia ar ne nuotaika, kad man įdomu, kad man patinka eiti? Koks iššūkis jums dabar įdomus? Žinot, verslas yra toks gyvas organizmas. Jis pastoviai turi augti. Pastoviai turi būti evoliucijos režime, nes verslas nėra statiškas objektas. Jis arba auga, arba degraduoja. Jeigu jo neaugini, tai praktiškai degradacija ir praradimas. Tai va, tai mano tikslas toks, kad tas verslas nuolat vystytųsi, nuolat tobulėtų, nuolat priimtų visas įmanomas naujoves. Todėl pas mane labai komandoje daug vadybininkų, kurie neturi tikslių užduočių ir funkcijų, bet jų vienintelė funkcija yra žiūrėti, kas vyksta pasaulyje ir gaudyti tos pokyčius ir integruoti mūsų verslą. Ir tai pati jūs to domitės, važinėjate? Tai man tas darbas yra nepaprastai. Ar nustebinsite kokią nors naują produkciją ar šalimi? A, gali pareklamuoti? Na, geras klausimas, gal kaip nors abstrakčiai. Kokią kryptį nurodyti. Na, turiu meni, kad jūs tas inovacijose, jūs irgi, ar ne, esate tai kiekvieną man dieną? Man iš tikrųjų, man įdomu. Ir vat, kaip dar kalbant apie tai laiką savo, tai galima įsivaizduoti, kad laikas savo tai būtų kažkokiu ten serialų žiūrėjimas ar meilės romanų skaitimas. Man laikas savo iš tikrųjų yra domėjimas, kas vyksta pasaulyje. Kokios technologijos, kokios inovacijos, kokie, pavyzdžiui, traktoriai žemės ūkyje dirba. Ir paskui, kai šito žinios yra, tai jos tiesiog, nu, atsiperka pelnu ir pinigais. Bet dėl ko jūs dabar einate į verslą? Nu, taip, kad nebūtų Alzheimerio, jau minėjote, ar ne? Bet pagal visus tos rodiklius esate turtinga moteris. Net gerokai turtinga moteris. Tai pinigų daugiau uždirbti, ko gero, nėra tokio tikslo, ar ne? Žinot, pinigais matuojamas versle sėkmės rezultatas, kaip ten sportininkai savo sėkmę matuoja visokiais prizais, taip verslininkai pinigais. Tai čia nori, nenori. Jeigu nebus uždirbami papildomi pinigai, tai aš galvosiu, kad kažką aš neteisingai darau, ar čia man su verslininkės talentu kažkas netaip yra. Tai čia negalėčiau pasakyti, kad aš nenoriu daugiau uždirbti pinigų. Netiesa. O koks jūsų jausmas būna tais metais, nežinau, ar tokių metų yra buvę, kai ten pelno nuostolio rodikliai yra į tą tokią prastesnę pusę, negu buvo anksčiau? Ne, nu, tai
būna, pasižiūri tos rodiklius. Ir taip ramiai pasikvieti. Primų aplinką, taip kaip yra, ar iš tikrųjų taip būna. Pasikvieti vyrukus, nu ir ką tada darysim ir žiūrim, ar jie teikia kažkoks pasiūlymus, ar jų tie pasiūlymai racionalūs, logiški, ar tiesiog tik tai kalba bet ką, kad tik tai patenkinti mano lūkesčius ir priburti ten visokiausių burbulų. Ir taip būna? Taip būna, bet tie burbulai atsiskiria ir kuo didesnė patirtis verslė, tuo lengviau tos burbulus pamatai ir pamatai realybę. Ir jūs esate iš tų vadovų, kurios niekada nėra ten trenkusios kumščių per stalą ar pakėlusios balsą, nes, nu, atrodo tokia rami, priimanti pasaulį toks, koks yra. Šitą informaciją skirta vidaus, vidaus vartojimui. Gerai, supratau, vadinasi, būna ir to kartais. O jeigu mes dabar pakalbėtume vėlgi apie tą atsakomybę, ar ne, kai tu turi savo verslą. Mhm. Ar dabar 100% viskas priklauso nuo jūsų tie pagrindiniai sprendimai? Ar jūs jaučiate tą naštą, ne naštą galbūt, bet tą tokią atsakomybę, kad 100% viskas yra jūsų rankose? Taip, tai čia vat ir yra lyderystės užuomazga, kai žmogus prisiema atsakomybę už save, už savo gyvenimą, už savo verslą, tada jūs galima vadinti lyderiu. Tada jau kito žodžio, kad kažkas kitas kaltas čia, darbuotojai, aplinka tokio nebeegzistuoja. Ir man lyderystė, tai pavyzdžiui, asociuojasi su žodžiu atsakomybė. Sinonimai absoliutus yra. Jūs daug kalbate dabar viešoje erdvėje. Mhm. Vėlgi, pasižiūrėjau jūsų Facebooką, neseniai sukritikavote vieną iš kandidatų į, į prezidentus ir kalbate apie tai, kad ir finansų sistema yra prastai valdoma, net stipresnių žodžius ten vartojate ir apie mokesčius, mokesčių reformas arba nereformas, gal taip, taip gal geriau būtų sakyti, ir apie švietimą. Kodėl jūs tai darote? Kodėl? Kodėl jūs esate tokie, anksčiau jūs dažniau tylesnė būdavote, ar ne? Ne taip garsiai savo nuomonės nesakydavote visomis tomis visuomeniai gal aktualiomis temomis? Na, tai turbūt, kad ir asmenime gyvenime truputį augo ir netruputį, nes atsiranda kiti savirealizacijos lygmenis. Tai jeigu anksčiau rūpėjo savo asmenis gyvenimas, paskui rūpėjo verslas, dabar rūpė ir visuomenės poreikiai. Na, ir jeigu matau, kad kažkas vyksta ne taip, tai aš įsivaizduoju, kad turiu pilietinę pareigą tai pasakyti. Net ir Biblijoje pasakyta, blogas ta šuo, kuris neloja. Ar tas jūsų, dabar čia man davėt jau tą žodį, lojimas, prašau, bet čia yra blogas žodis, sakysime, ar tai jūsų, tas jūsų nuomonės reiškimas toks aktyvus reiškia, kad jūs suksite į politiką? Nieko tai nereiškia. Ir man tas žodis suks į politiką, tai irgi nelabai tinkamas, nes daug kas lasiu, eisi į politiką ar neįsi. Ką reiškia eiti į politiką? Tai tas pats eiti į politiką, tai kaip eiti grybauti. Ne visai gal tas pats? Ne, neįsi į politiką, todėl kad visuomenė dar nepribrendus tokiems vadovams kaip aš. Nes iš tikrųjų ten būti Seime vien dėl to, kad šildyti orą, tai ne, nes tam yra kaloriferiai. Bet aš manau, kad Kėdainiuose jūsų ten turėtų perspektyvos visuomenės palaikymo kontekste būti tikrai labai geros. Na, aš pasižiūrėsiu, ko reikia žmonėms. Nes jeigu aš eičiau į politiką, tai tik tai tuo atveju, jeigu ten būtų kažkokia tai aplink mane 100 pačių protingiausių Lietuvos žmonių komanda, ekonomistų, finansininkų, futuristų svarbiausia, matančių, kur juda pasaulis. Ir su ta komanda, jeigu mes sukurtume kažkokį tai naują ekonomikos modelį, ant kurio būtų galima statyti valstybę, tada taip. Aš įsivaizduoju, aš turiu viziją to modelio, kad ten galėtų būti kažkoks miksas Airijos, Singapūro, apvilktas į naujas tas ekonominės tendencijas, pavyzdžiui, gig ekonomika, ten, kad palikta vietos tom technologinės revoliucijos naujovėms, yra ta vizija, bet prie jo reikia daug dirbti. Bet jūs neatsisako tokios minties, kad kažkada, na vis tiek, viziją kūrėte ne šiaip savo, ko gero, ne tam, kad įdėtumėte į stalčius, ne tos natūros žmogus, ar ne? Aš labai daug kuriu vizijų, aš kasdieną kažką tai kuriu, ir viena iš tų vizijų yra tokia. Bet vėlgi reikia žiūrėti, ko reikia žmonėms. Nes žmonėms kol kas reikia
dar tikėjimo, kad kažkas ateis ir juos išgelbės. Dabar yra ne lyderių metas, dabar yra gelbėtojų metas. Toks užsitęsęs. Gal tai irgi nėra nieko blogo, taip gyveni visą gyvenimą ir lauki, kad kažkas ateis ir išgelbės, na taip nugyveni tą gyvenimą. Bet iš tikrųjų, jeigu nebus kažkokio naujo ekonominio pagrindo, tai nereikia tikėtis šitų pokyčių. Ir aš visiškai netikiu tais gelbėtojus, kurie ten žada padidinti atlyginimus, pagerinti švietimo, sveikatos apsaugos sistemą. Ne, kad patenkinti tos poreikius, tai reikia milijardų, reikia iš kažkur juos paimti, kad paimti reikia juos uždirbti. Tai niekas nežiūri, kaip juos uždirbti, visi ten kažką tik tai žada. Aš ten pažiūrėjau, kad jeigu pakeisti švietimo sistemą tokią, padaryti kaip Singapūro, tai ten, nežinau, turbūt kelių milijardų tikrai reikia. Tai iš kur juos paimti? Na taip, bet dar patikslinsiu tuomet šitą klausimą. Kaip kitaip jūs galėsite tą viziją įgyvendinti, jeigu nebūsite politikoje? Tai jie ir liks tik vizija. Aš jos neįgyvendinsiu. Nes žmonės vis tiek į valstybės postus išrenka tai, ko jiems reikia. Taip, bet tuos, kas kandidatuoja, dažniausiai išrenka. Taip. O ne tuos, kurie ir išrenka labai daug gelbėtojų. Išrenka tikrai, pasižiūrėkime, tas paskutinės tendencijas ir šio, ir praeito, ir buvusio Seimo. Ir ką renka? Renka tuos, vargšiukus, mažiukus, kurie labai nelaimingi, kurie ten pikti ant viso pasaulio, kad jiem kažkas mažą atlyginimą sumokėjo ir kurie dabar tiki patys, jie tikrai nuoširdžiai tiki. Ir įtikinėja kitus, kad jie ateis, jie atsisės prie tos lentelės, jis viską teisingai paskirstys ir čia mes dabar gyvensim kaip Šveicarija. Yra tas tikėjimas ir jis, tiesiog yra, jis nedingęs niekur. Bet ir tų tokių gelbėtojų buvo ir tuometinis jūsų vyras, Viktoras, ar ne? Jis irgi jos tokiais pažadais ten daug skaičių buvo, na, tokie utopiniai pakankamai buvo pažadai. Ne, jis turėjo vieną labai gerą dalyką, jis tikrai ten buvo pasitoks generuojančios ekonomikos modelis, jisai siūlė skaidyti ir analizuoti BVP struktūrą, ko tikrai reiktų daryti, nes mes dabar prisikūrėm to BVP iš visokių, pašalpų ir džiaugiamės, kad jisai auga. Ne. Tai jūs jo nepriskrėta tai kategorijai gelbėtojų? Ne, kažkokio tai ten populizmo, tas atlyginimas 1509, tai taip buvo elementų, bet ką darysi? Ką darysi, taip. O apskritai dabar, jeigu dar mes pabaigtume Viktoro temą, tai jūs nevengiate dėti nuotraukas asmeninės iš švenčių jūsų asmeninių iš pajūrių. Kodėl tai darot? Ar tai kažką reiškia? Atšilimą santykių? Tai. Dažnai žmonės po skyrybų taip nebesilgia. Tai reiškia, mes na tokie kaip visi ir tiek. Bet jūsų visi ko gero klausė, kas čia dabar darosi? O kas čia darosi? Tiesiog geri santykiai. Jie nei gerėja, nei blogėja, tiesiog konstanta geri yra tokie ir jokių paslapčių čia nėra. Gerai. Tuomet grįžkime prie finansinių dar klausimų. Jūs ko gero tos savo poreikius, kada tu sakėte, ar ne, kad į verslą ėjote tam, kad užtikrintumėte savo tam tikrus materialinius poreikius, lūkesčius. O kai juos pasiekėte ir esate dabar turtingas žmogus, ką jums reiškia būti turtinga moterimi? Kas tai yra? Koks tas jausmas? Gal ką tas turtas duoda? Aš tiesiog netapatinu savo jausmo su turtu. Na, esu tokia, kokia esu. Jaučiuosi gerai, jaučiuosi laiminga. Ir koks skirtumas, su kokiu aš turtu jausiuosi laiminga. Man svarbiausia būti harmoningai, laimingai, turėti kasdienis aukštėjančią savirealizacijos kartelę ir viskas. Bet galimybių ko gero daugiau atsirado, ar ne? Kažkokių, kažką sau leisti, taip, kažką kurti. Tai man įdomu. Į ką matote, į kur nukreipti? Man dabar, pavyzdžiui, labai įdomu švietimo projektai. Aš dabar tiesiog esu tokia kreizė su švietimo sistemos problemomis ir vizijomis. Tai va, tai papildomi pinigai man leidžia tą daryti. Jūs kūrėte kažkokius projektus, ar taip, ne? Taip, ir vis tiek ir tie pinigai, tai pinigai nėra mano kažkoks tai, žinai, kapitalas, kuris guli ten spintelėse ar kojinėse ar skrynėse. Briliantuose. Šiandien, pavyzdžiui, labai daug kapitalo guli agurkuose.
Kad jau sezonas baigėsi, kai pasižiūrė už lango. Ne, tai jau dabar užkonservuoti. Tai va, tai šitas kapitalas vis tiek, na, jisai teikia džiaugsmą, todėl, kad žmonėms sukuri darbo vietas, na, žmonės užsidirba, valstybė iš to gauna mokesčius. O Mercedesą tą baltą nusipirkote, apie kurį svajojate? Taip, ir nenusipirkau. Ir iš tikrųjų, ir kuo toliau, vat, tie materialiniai dalykai, jie nueina antrą planą ir dabar net mano jo mašina tokia visai nepanaši Mercedesui, man ten vadovai vis baksnoja iš šoną, gal sako, keisk jau. Jau senokai, jau neprestižas, bet aš kažkaip, kam čia ją keisti? Mane labai įkvėpė vieną kartą pono Viktoro Butkaus pasakyta mintis, to, kuris dabar muziejų padovanos Vilniui ir Lietuvai. Tai sakė, na, kaip pardavė savo verslą, tikrai sėkminga, sako, na taip, kai neturi fantazijos, tai gali dvi vilas ten Ispanijoje nusipirkti, arba dvi labai prašmatnės mašinas neminim brandu, ar ne? Bet kai turi fantazijos, tai investuoji kažką kitą. O koks jūsų gyvenimo tas galutinis tikslas, gal ta idėja vat, pagrindinė, ar ne? Kada jūs sakytumėte, vat, tikrai šitą aš norėjau padaryti ir padariau? Kaip ten sako Biblija ir šventose raštuose, kad kiekvieno žmogaus užduotis šio žemėje tai yra atradinėti vis naujus savo savirealizacijos potencialus. Taip, kad visos idėjos susijusios su manimi. O jeigu mano poreikių tenkinimas yra nauda visuomenė, tai dvigubas džiaugsmas yra. Tai ačiū Jums, Jolanta, už tai, kad šiandien buvote su mumis. Ačiū Delfi klausytojams, kad leidote pasidalinti mums, Jolanta, savo išvalgomis apie gyvenimą ir apie tai, kaip versle būti sėkmingu žmogumi. Ir susitiksime su Jumis kitą antradienį. Iki.